taigi suradau labai gražias eilės šiandien dar Irenas. Taigi šiandien 10:23 diena, 13:36 minutės Lazdynėlės. Taip, kai pavadinčiau, namo sugrįžti kviečia, daug taškas. Paškas tas Liukaičius eilės ir vienas Navikinis. Taip. Ir vakarai žvaigždėti, tik širdį glostantis kampelis, namo sugrįžti kviečia. Tik širdį glostantis kampelis, namo naktimis šešėlį širdį liečia, mėnulis žvalgos iš dangaus. Žinau, svečioj šaly taip švelniai, manęs jau niekas nepriglaus. Svečioj šaly taip švelniai, manęs jau niekas nepriglaus. Net ir gyvenimas kitoms spalvoms
net laikrodžio rodiklės labai dažnai sustoja, kur aš esu čia ne namo. Taip norisi namo, taip norisi namo, šiandien namai, kur aš esu.